Tai išpuolė toks dalykas, kad mūsų hebra keliauja į 1000. Ir tu keliauji. Ir aš keliauju. Mhm. Ir tas keliauja. Na gerai, pasirodė ir aš keliauju. Žodžiu, yra toks dalykas, kad kadangi gavom remėjų... Reikia uždėti tas plasmasis. Kadangi kaip yra, šitas mocas yra hybridva, o aš šį sezoną sugalvojau, kad važinėsiu be plasmasių, nes mocas yra lengvesnis ir netoks didelis valdyti. Bet kadangi šitam remėjui reikia daugiau vietos, daugiau ekspozinti didelį logotipą, tai reikia sudėti Britvas plasmas. Ar pasakysiu, gal žmonės nežino, kadangi mes mūsų standartiniai mocų rėmai plyšta, mes keičiame juos į custom vamzdelinius rėmus. Aš praeitą sezoną nusipirkau šitą rėmą, jis laiko labai gerai, viskas liuks, bet visiškai neturi jokių laikiklių plasmusiems. Čia jau spidometras turėtų būti ir taip toliau. Tai va tą mes šiandien ir chemičinsim. Laikas ribotas, 1600 km lenktynės realiai už savaitės. Ketvirtadienį. Tai va, realiai, viskas paskutinė diena, kaip ir priklauso. Primeravom maždaug pagal tas vietas, kaip turėtų sėdėti fairingas. Čia, aišku, dar niekas nesuina. Čia baisiai didelis tarpas gaunasi nuo, kadangi tokio nerėjimo nebuvo šitos vietos. Tai va, ten biškelių plasmasė, jeigu matot, va čia va. Kliūną reikės biškį pripjaut. Bet prieit arčiau, čia šitai pusė irgi lygiai tas pats. Kaip pagal šitą plastiką būtų, čia va, ant kiek plačiau yra. Tai tenai ta vienintelė vieta, kuri trukdo. Bet žiūrėk, per jėgą. Jo, bet tau tada plasmasė rėmą trins. Taip, žinai. Nenoriu. Čia tai nedaug reikia nupjaut labai. Tai gal geriau biškį pripjausim. Ai, bet jis bet to dar yra aukščios tas. O pavadykim hebrui, aš turiu paiksliuką. Reikia va tokios daugiau ar mažiau detalytės. Tai važiuosim ieškot. Va, yra nuo stokinio rėmo nuėmėm laikiklį. Jis čia gražiai prisisuks prie plasmasės. Bet kol kas neprisisuko prie rėmo. Jo, tai yra planas. Dabar tikriausiai darysim skylės. Darysim sriegį, kad prisisuktų kokias, nežinau, 2-3 tikriausiai, ne? Ir bandysim kažkokio profiliuko metalo ieškot. Tai gerai, kad yra tokių parduotuvių, kaip mokio žavot. Radom tokį maždaug dalyką. Dar šitų pasiėmėm maždaug reikės. Tai vat, yra toks konceptas, kad šitą velnę nupjausim, šitą atlenksim, turėtų pagal ilgį mums kaip ir užtek. Kaip bijai. Grįžtam prie pasiruošimo 1000. Sugalvojom taip daryt. Įgražėm porą skylių į rėmą, padarėm sriegius, seną laikiklį pritaikėm. Viskas ledas, biški klebo, bet tai nėra kas visus gyvenimas biški klebo, tai... tai nieko baisaus. Nulupam visus baltus plastikus ir dabar prasideda lipdukai. Šaro mocas va, jau važiuoja į trasą. Hebrytė išvesti miksą padeda. Hebrytė net nepradės, aš būtų palaikęs. Kas tam? Dipi! Žiūrėjau, pagaliau variklį radau ir atvežiau. Nice, pagaliau galėsim kraut. O čia nerekso variklis, ne? Nerekso, nu, nes pastai tai oro užšinama buvo. Tai neradai? Neradau variklį, vis dėl to pametėm. Nu ne, bet tai gal šito kažką padarysim. Būgnas. Šitą išimsim, čia nupjausim, čia išardysim. Tai bus per ilgas, tai tą dalį išimsim, suvirinsim atgal. Jo, gerai, bet jeigu rimtai, tai čia yra, net nežinau, Rairoxo, ar Aprilia, ar Sero variklis, ne? Nu, bet kadangi vandenį aušinamas, bet būgnas galia, tai nežinau, matra Sero. Nes Roxai buvo tai tik tai šimtiniai, kiek atsimenu. Bet Rexo variklis buvo horizontalas lyg ir. Tai dabar pasižiūrėsim, ar tiks. O, dar reikia leisti džiai patopšinau. Ar užsigėda? Tada mes pašimą žiūrim.
Tai rėmo laikiklis kaip ir tinka, jeigu rasim dar tą ašį kur nors. Varžtą, gal varžtą rasim. Ar čia su tavim tai? Ai, bet ne toks ilgesnis atbokas. Man dar įdomu, žinai, iš karto amurčiukas parėdė. Tai aš galvoju, gal paimam, uždedam ratą, pabandom bent jau kažkokį varžtą radus prakišt. Jo. Ir tada jau stovės jisai. Ir jeigu fitins, tada jau galėsim mardyt. Te? Te. Te. Koks lengvas. Beautiful people. That's what she said. Jau gerai atrodo, sen, jau viskas, jau važiuojam. Jau praktiškai finišo tiesiog. Nu čia daugiausiai, kiek buvom pasistumėję, ir čia 2 ar 3 metus. Radom varžtą, tikrai šitas atsimino kaip šiandien. Toks paradėjęs ir kaltas plaktuko. Taip pat atsiminė kaip ir variklis, kur tavo yra. Nežinau, kur variklis, iš tikrųjų, nežinau. Reikia, kaip mano variklį pamest? Reikia naują trendą, karočiai. Hashtag, kur variklis. Arba da, geriau. Nejakinga šiaip man. Kas taip daro šis? Išsilaiko teisės jaunimas, nusiperka mašinas, tada motorolerį ir emocijų jau neberūpi. Bet mum tai vis tiek rūpi. Kada paskutinį kartą matėjai į tokį? Bent jau tokioje stadijoje. Prieš 3 metus realiai. Kai dar buvau jaunas ir naivus ir galvoju, aš jį išardysiu, sutvarkysiu visą, išplausiu ir surinksiu. Ir praėjo 3 metus. Aišku, variklis tinka. Amortizatorius nuo boosterio tinka, blokas labai panašus, tai realiai ką mums reiktų šitą variklį visiškai dabar sutvarkyti, perrengti, dėti ir, žinau, bandyti kurti. Čia labai pasumapinau greitą, ne? Labai greitą. Nes čia daug darbo. Su šito f***ing motorolerio išmoko vieną ratą važiuot. Ir dabar rebildinam. Kaip gaila, kad aš negalėjau savo roksą išsilaikyti, bet labai džiugu, kai bent kažkas išsilaiko savo. Iš praeities. Aš bent jau išlaikiau... Ta, kur ma broliukas išmoko važinėti. Slydė. Slydė. Slydė liuks. Viską ardom, reikės į Festimixą nuvaryti. Paprašyti, kad ten yra magnetas, kurio mes rankytojom ir porą atsuktuvų tikrai nenuimsim. Nes kaip čia dabar yra blok, gavom su visą lakūnę, bet mes kažkaip nelabai pasitikim ir jaučiu ardom viską, ne? Ardom. Jaučiu bloką, nusmeliuosim viską gražiai, ne? Jo, viską Festimixą galima padaryti. Taip, tai tikėkimas, kad padės kebram, reiks paskambinti. Alio, tadai! Tai padėjimas bus, duos vietą, darysim patys. Tarp kitko, nevelto, aš pas tave apsigyvendinau 2 savaitėm, kad galėtume iš tomo trolerį fucking padaryti. Gerai, vandenį užšinamas tu nebūsi, paukšt. Radom koldūną laidų. Nu, aš net vaikystėje geriau laidų sujungdavau. Kas čia? Nu, čia manau galėsim gražiai susilituot, susitvarkysim, mane dipi. Susitvarkysim, tikrai. Taip nepaliksim. Taip negerai paliksim. Jaunimėlį, nepamirškit, preciziškumas yra viskas. Kai darai, reikia iškart gal gerai daryti, nes, nu, kitaip, va. Bet gerai, kad pamatėm, kad degimas tinka su mano originale Rexo babina. Tai nieko nereiks labai čia chemičinti, jeigu veiks šitas variklis, aišku. Jeigu nerasim kitą, ne? Jei tiek ieškoji šitą, tai įdomu, rasim kitą. Aha, bet iš tikrųjų nėra labai lengva rasti motorolerių detalių šiais laikais. Arba reikia važiuoti kur ten, iš Šilainių kokias. Yra toks miestas? Taip, o jeigu ką čia užtušuosi ant viršaus. Dar prie to pačio, prie partijos savaitgaliui ilgajam. Florida. O, čia geras.
Atitinka mūsų temą. Scooter life. Čia kūnį gerai. Pažiūrim, kas gavos. O, dievuliau. Wow, kaip. Nauja. Kaip, nu, žia, palyginam su tuo. Literally. Kaip diena ir naktis. Jis buvo lygiai toks pat kaip anas. Aš nežinau, čia gerai šiaip tai. Kodėl ne gerai, tai pažiūrėk kaip. Čia gerai kaip ir iš gamyklos toks nebuvo išėjęs. Gerai.